Tai ką, gerbiamas Kudutim, ponas Pranai, atrodot inteligentiškas žmogus. Ir toks pareiškimas ant jūsų, a? Tai kaip čia? Kaip čia atsitiko, a? Pareigūne, aš... Būtent aš esu inteligentas žmogus, aš esu... Aš matau. Aš esu išsilavinęs iš pusės, aš nesu kažkoks gatvės banditas. Bet... Bet elgėtės, atsiprašau. Nu, aš pats nesuvokiu, kaip vakar viskas įvyko, bet mes darbe, suprantat, atšventėm gimtadienį. Galbūt aš per daug suvartojau alkoholio, gal aš primaišiau per daug gėrimų, bet aš tiesiog iš darbo jau į namus. Ir ką aš padarysiu, kad mane vidury gatvės tiesiog aš nenulaikiau šlapumo. Nu, ir aš atsiprašant, taip, myžau vidury gatvės. Šlapinotės jūs vidury gatvės, Taip, visų žmonių akivaizdoje, bet aš net prisidengdinėjau. Aš atsiprašinėjau žmonių, bet tai ką aš galėjau padaryti, ką aš vidury, atsiprašant, turėjau sustabdyti, kaip, tai neįmanoma. Gerti mažiau reikia, o vitrina ko jums nusikalto, išdaužytas, prekybos centro, vitrinos langas. Atsiprašau, pareigūne, bet aš viską puikiai prisimenu, man nereikia čia primindinėti, taip, aš besišlapindamas susviravau ir trenkiausi galvą į vitrinos stiklą, krisdamas alkūnėm dar taip, išdaužiau aš tą stiklą, bet pareigūne, už išprievartavimą aš tikrai nesėsiu į kalėjimą, aš jums 100% sakau, nes tai nebuvo joks išprievartavimas, jos pačios į mane žiūrėjo, akis įsmeigia ir tai aš nesuvokiu, kaip viskas įvyko, po to tik tai kojos rankos ir seksas, iš vien seksas, bet aš ne, jokios prievartos nebuvo. Vilietė, aš nesuprantu, apie ką jūs kalbate, apie kokį išprievartavimą, seksą, ką jūs čia kalbate? Nesėsiu į kalėjimą. Kas jūs sodino už išprievartavimą? Šlapinimasis yra smulkus chuliganizmas, išdaužyta vitrina ir suniokotas prekybos centro inventorius. Koks? 3-5 manekenai, 3 moteriški ir 2 vyriški. Kaip? Manekenai? Manekenai, 3 moteriški, 2 vyriški. Prie kokį išprievartavimą? Ir dar 2 vyriški. Nu, mažiau gerti reikia.